Sveiki! Taigi šiandien aptarsime buteliavimo procesą. Šitam procesui mums reikės visų šitų priemonių. Tai pirmiausia pagaminto alaus, butelių uždarytuvo, rankinio arba stacionaraus, buteliavimo vamzdelio, dezinfekcinio skysčio, dezinfekuoti buteliams ir kamšteliams ir karbonizacijos tabletės. Pradžiai mes turime dezinfekuoti savo butelius. Įpilame truputį skysčio į butelį ir jį gerai išteliškuojame, kad visos sienelės gautų kontaktą su šito skysčiu. Skystį galime pilti atgal ir naudoti kitiems buteliams. Taip pat mums reikės dezinfekuoti kamštelius. Taip. Ir pereisime tada prie buteliavimo proceso. Pradėsime nuo to, kad turime statyti buteliavimo vamzdelį, kuris dar vadinamas sifono vožtuvu. Paimsime dezinfekuotą butelį, įdėsime 2 karbonizacijos tabletės pusę litro ir mausime ant vamzdelio butelį, atsukam alų ir šitas vamzdelis veikia taip, kad butelis yra pildomas tik tada, kai nuspaudžiama apatinė galvutė vamzdelio. Taigi buteliams uždaryti naudojame šį itališką rankinį butelių uždarytuvą. Tiesiog paimam butelio kamštelį, uždedam ant butelio ir spaudžiam abiem rankom. Nereikia daug jėgų ir butelis jau uždarytas. Štai. Taigi taip išpilstę visus butelius, juos galime susidėti lentynoje, kambario temperatūroje ir laikyti bent savaitę laiko tam, kad užsigazuotų, ištirptų tabletės. Ir po tos savaitės galima arba jau ragauti, arba dar palaikyti 1-2 savaitės, kad skonis susigulėtų. Taip pat turime butelių presą, su kuriuo yra patogu buteliuoti, jeigu turite daug butelių ir turite stalą, prie kurio galima prisukti šitą uždarytuvą. Jam naudoti reikia 2 varžtų prisukti prie stalo. Kitu atveju jisai truputį yra nestabilus, nes jis skirtas būti prisuktas. Su juo dirbti yra labai paprasta. Paimam kamštelį, pridedam prie magneto, pastatom butelį ir tiesiog spaudžiam žemyn presą. Štai ir turime uždarytą butelį.